Taigi, registruoti savadarbį išsiskiriantį automobilį Lietuvoje galimybių beveik nėra, arba tai kainuos nerealius pinigus. Kągi, teks važinėti serijiniais. Na, o dabar pakalbėkime apie vagystes. Jų mažėja, tačiau žala didėja. Mana. Saugos pagalvės ir navigacinės sistemos gardžiausias ilgapirščių grobis. Draudikų teigimu Lietuvoje kas trečia vagystė vykdoma mėginant pagrobti brangią mašinos įrangą. Į kągi taikosi vagis, vogdami iš transporto priemonės. Tai yra be jokios abejonės garso aparatūra ir navigacinė įranga. Tai yra tokios dalys, kurios yra ir greitai pavogiamos, ir didelės vertės, ir lengvai realizuojamos yra. Be jokios abejonės yra per pastaruosius metus ženkliai padidėję oro pagalvių, oro saugos pagalvių vagystės. Na, ratų gaubtai be jokios abejonės, tai yra visais laikais buvo pakankamai daug pavogiama ratų gaubtų. Įvairios apdailos detalės, veidrodėliai ir pakankamai didelės žalos yra, kai yra pavogiami brangesnių automobilio apdailos juostos pavogiamos, jos yra didelės vertės, siekia netgi 3-4 tūkstančius litų tokia žala. Manoma, kad vagystėmis iš automobilių besiverčiančių žmonių Lietuvoje nemažėja, kaip rodo statistika, o daugėja. Tuo tarpu statistinius rodiklius gerina į vakarų valstybės darbuotis išvykę specialistai. Šiai dienai statistiškai yra mažėjimas, tačiau tas mažėjimas labai galimas, kadangi lietuvaičiai išvyksta, atsidarė ES sienos, lietuvaičiai išvyksta į ES šalis ir ten vykdo vagystes. Kadangi ten yra didesnės galimybės, daugiau automobilių, daugiau naujesnių automobilių, iš kurių galima, tai yra pavogiama brangesni daiktai. Tačiau nederėtų atsipalaiduoti. Nusikaltėliai šiais laikais vagia viską, kas padėta matomoje vietoje. Juos privilioti gali ir tuščias akinių dėklas ir maišelis su maisto produktais. Statistika byloja, kad vagysčių šalyje mažėja, bet padaryta žala didėja, mat daugėja modernių mašinų. Žiūrint nuo pasiruošimo lygio, vagiama absoliučiai viskas, gali būti, kad pavogtas yra iš viso menkniekiai yra pavogti, tačiau šiuo atveju navigacijos oro pagalvės yra brangios, todėl pats nuostolis yra didelis. Automobilių parkas, jeigu yra atsinaujinęs automobilio, vėlgi ne tai, kad iš automobilio vagystė, bet kaip ir minėjom čia, žodžiu, vagystės metu naujesnis automobilis sugadinamas, spynelės sugadinamas, tai yra jos brangiai kainuoja. Todėl tas turbūt ir tas pats už vienos vagystės yra statistiškai yra didesnis nuostolis iš karto. Specialistų teigimu, naujų vagysčių technologijų neatsirado, naudojamos ir senos automobilio atidarimo priemonės, stiklo išdaužimo ar spynelės prasukimo įrankiai. Iki šiol vis dar populiarus ir paprastas akmuo. Daugelį įrankių vagys pasigamina patys ar pigiai įsigyja turguje. Todėl, jei automobilyje yra sumontuota brangi įranga, geriau jį saugoti aikštelėse. Kėsinamas į visus automobilius. Ir tai yra metai, tai nėra labai didelis skirtumas. Kurių yra daugiau populiariausių automobilių markių, tai iš tų yra vagiama. Nusikaltėliai domisi, kur stovi automobiliai, kaip stovi automobiliai, kada jie pastatomi, jeigu tai yra šioks toks pasirašymo lygis. Nėra skirtumo tie metai automobilio. Yra skirtumas vagiant automobilius, tačiau iš automobilių tai yra ne metai skirtumas. Beje, navigacinė įranga, oro pagalvės ar kitą techniką vagis gali pavogti per 15-20 sekundžių, o pačiupti ant sėdynės paliktą kompiuterį ar rankinę užtenka kelių sekundžių. Net palikus automobilį nors vienai minutiai, daiktai visi absoliučiai turi būti paimami. Tai yra tie, kurie akivaizdžiai matosi, nepalikti jokių daiktų, kadangi tas daiktas masina nusikaltėlį. Jeigu kalbant palikimo automobilio, taip tikrai minutiai, kai reikia sustoti, reikia viską pasiimti nakčiai, palikus automobilį, kaip ir sakau, jeigu mes sugebame nusipirkti gerą automobilį, tai turbūt reikėtų ir pasirūpinti, kad automobilis būtų stovėtų tokia aikštelė, kur yra filmuojama, yra sargas ir saugoma.